komentaras. Labai paprastas varžybos buvo poliminio plano daugiau, nes abi komandos tikrai nesigynė gerai. Polė abi gerai skaitau. Žaidėt po labai sunkių rungtynių Baltijos lygoje ketvirtadienį, turėjot pratesimą, kaip pavyko atsistatyti pasiruoštam rungtynėm? Atsistatyti, nieko nepavyko atsistatyti, nes yra vyresnių žaidėjų eilė, jiems sunku atsistatyti, aišku, mažas laiko tarpas, bet kaip galėjo šiandien už tai ir nelabai pikau ten momentais, nes matęs, kad vyrai noro yra, gal ten jėgos greičio kartais pritrūko. Tokia tendencija šį sezoną, kad jūsų rungtynės su Nevėžiu būdavo labai aukšto rezultatyvumo. Taip, kaip sakėt, abi komandos nesigina tik vieną prieš kitą, ar kaip aiškinti? Taip, nes mums sunku gal žaisti su Nevėžiu, nes yra eilė žaidėjų individualiai. Gal greitesni, maždaug turi gal daugiau technikos, kai kuriuose pozicijose. Na, šiaip buvo momentas, buvau patenkintas gynyba trečiam kelinį, gerai gynėmės, kai ten persvėrėm rezultatą, bet vėlgi, ketvirtam, skaito pagal pirmus klaidas, vėlgi rezultatą kėdai neišlygino. O pirmam, antram, tai tikrai buvo bloga gynyba.